been dressing up for you when you leave me in this room, this room. Pour a glass and bite my tongue. You see, I'm the only one. If it's true, then why you run, you run? Whoa. If you're really being honest, if you really want this, whoa. Why you're acting like a stranger? What's with your behavior? Whoa. Say my name, say my name. If you love me, let me hear you. Say my name. Aš esu Agnė. Agnė, labas. Labas. Agnė, Monika. Malonu. Pirmoji atsisukusi, kaip tu dainavai, man labai patiko. Donatas sako, o, kaip tinka prie tavo suknelės. Labai, labai. Ne tik prie mano suknelės, tu tinki mano komandai. Man labai patiko tavo energija, tavo vokalas. Ir kai atsisukau, man patinka labai tavo stilius. Man patinka viskas apie tave, aš matau, kur mes galime eiti, ką mes galime veikti, ką mes galim dainuoti. Taigi, neveltui pirmą atsisukau, rinkis mane. Ir jau, man atrodo, viskas yra nuspręsta. Plababa, aš labai žiūrėjau, turėdama aš... Mane, mane. Aš noriu pasakyti, jeigu Monika sako, kad jinai... labai jaučia, ir čia žiauriai gerai, man šiek tiek turiu prisipažintysi tokia labiau paslaptis. Tarp prasme, ta daina atrodo labai aiški, moderniai, šiuolaikiška, pliusas man, tau, ta prasme, man patinka tai, bet aš asmeniškai bandyčiau judėti kitur. Ir, ta prasme, net nebėjau riziko šitų vietų taip sakyti, nes gal tau patinka, ką tu čia darai, bet man tai kelia noras su tim eksperimentuoti. Nemanau, kad tu su šito kūriniu taip toli nueisi. Tai dėl to... Vadinkime, gal man tai kelia paslapti apie tave, aš pasiruošęs tenais panaršyti labai giliai. Taip kad kviečiu tave į savo komandą, paieškot. Su šitą dieną tu gali ateiti tikrai toli, tai yra iki mano komandas. Say my name, say my name. Geras. Say, say, say my name. Tai labai ačiū Jums už gražius žodžius. Iš tikrųjų nežinau, ką rinkti. Say my name, say my name. No, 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 say my name. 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 My name is Monika Lu. Bet kai tu dinosi duetus su ja, tavęs nesigirdėjo. Kom tu mir, kom tu mir. Tai dinosi vokiškas dinas. Vokiai. Ateik į mano komandą. Čia geras. Mano duetai Lietuvos balse per šį sezonus yra patys gražiausi. Aha. Ateik į mano komandą ir mes atliksime gražių pasirodymų drauge. Aš žinok, pasiūlyčiau tave eiti į Monikos komandą. Skolininkas. O kodėl? O, vat aš kažkaip jaučiu šiandien... Kuo tu jauti? Kurią dalimi tu jauti? Krūtinė. Krūtinė? Ir širdimi, kuri yra po ją. Aš labai norėčiau iš tikrųjų... kad jūs su Monika pamatyti ant senos šokančias tokius visokius seksualius. Pažiūrim. Nebūtinai dabar, turi būti paruošta, turi būti ir dainuojama, paruošta ir... Bet galima pamatyti. Taip. Yeah. Ar tau patinka, ką tu matai? Man labai patinka, ką aš matau. Man labai patinka, ką aš matau. Man labai patinka, ką aš matau. Matau, matau, matau.
donatai, man atrodo, metas suktukui. Jie palaiko vienas kitą ir čia labai džiugu, jaučiasi tarp jų ryšys, šaunu. Bet, žinai, man biškutį nėra patogu dabar ardytis dėl to. Tu esi puiki, norėčiau su tave savo komandai, jaučiu tave paslapti, tu taip gali šokti viskas puiku, bet tu gali dar geriau ir dar daugiau. Tai yra tai, ką aš jaučiu. Aš renkuosi donatą. Aš. Ta prasme, mano abejonė net nekyla.